Labadiena, labadiena. Šiandien su 13 diena, vat sausio 13 diena, norėjau šiek tiek pakalbėti. Mano dekoracija, kodėl čia mano dekoracija, vat atradau čia tokį faraončiką namuose ir vat įdėjau tarp apelsinų dekoraciją. Nu, kągi simbolizuoja faraonas, nu? Taigi žinom. Žinom, kiek buvo pameluota, kiek nežinom. Ir faraonas simbolizuoja būtent tai prisiminimą apie vergystės, vergovės ir taip toliau. Bet tai čia nereikia ir faraono prieš tiek tūkstančių metų. Šiandien lygiai tokie pat mes esam vergai. Tai va teisybė, va žmonijos, ar ne? Aišku, norėjau pasidalinti va šitą informaciją ir kad pradėtumėm koncentruotis ir suprasti, kas iš tikrųjų mes tokie esam. Apie kokias čia ideologijas kalbam, apie kokius čia sausio 13, iš viso kažkoks briedas tenai, kažkokie dabar policininkai, saugos, gint, nuo kas, nuo ko gina. Ką reikia čia ginti, nuo ko. Suprantat? Nu, ir visiškai esame susukę į šitą vat beprotybę ir marazmą. Nu ką, pasaulyje vyksta didelis perversmas ir ne vienoj valstybėj, bet čia visiškai visam pasaulyje jie kaip susigroja, groja prieš, tikrai prieš žmoniją. Supranta, čia yra tik tai mano asmeninė nuomonė ir aš dalinuosiu savo asmeninę nuomonę ir niekam neprikaišėjau savo nuomonės niekada. Ir taigi, kam patinka klausotės, kam nepatinka, nesiklauso. Čia mano tik tai konkluzija. Konkluzija tai yra pasvarstymai ir išvados, ar ne, ką aš vat matau asmeniškai, ką aš jaučiu. Ir, nu, ką reiktų daryti, nes labai daug žmonių kreipiasi į mane ir vat rašo ir tikrai desperatiškai, kad jau viskas, vat, yra tokių vat, žmonių, kurie rašo, viskas tikrai noriu užmigti ir daugiau nebeatsikelti, bet taip negalima leisti savo galvoti. Nereikia pasiduoti, tiesiog reikia toliau eiti į priekį, bet eiti į priekį su žiniomis. Vadinasi, nežinau, bet vat, kreipiuosi visus, kas klausotės video. Jeigu negalit parašyti į YouTube, pavyzdžiui, rašykit, kreipkitės į e-mailą, jeigu norit padiskutuoti. Aš asmeniškai šiuo metu tikrai domiuosi apie suverenus, domiuosi, kaip atkasti galus iš tikrųjų, kaip iškelti į paviršių visą šitą neteisybę apie viską ir aišku, suprasti, kas įvyko iš tikrųjų tais at mūsų sąjūdžio laikais, ar ne, 91-ais, ir suprasti, kas įvyko iš viso su Respublika. Ir tie žmonės, kurie gimė dar prieš 91-us, aišku, metus, tai va šitie žmonės dar buvo, kaip pasakant, Rusijos, atseit mes nuo Rusijos kas piliečiai, ar ne, buvom. Ir dabar reikia suprasti ir susigaudyti iš viso šitoj visoj makalynį, kad mes esam nebi gyventojai Respublikos, o Lietuvos Respublika yra registruota Vašingtone, tam tikrais ten, nežinau, registrais, aš nesuprantu iš viso, ar buvo tai atsiklausta Lietuvos tautos, kad jie sutinka būtų užregistruoti visi į kažkokią tai įmonę. Suprantat? Nes yra tam tikri video Landsbergė, kuris sako su tautos sutikimu. Aš nesuprantu, kas išreiškia tautos sutikimą. Tai dabar reikia ieškoti, mėlėjai, tai dabar reikia iš tikrųjų ieškoti, ar tauta sutiko, kad būtų užregistruota į, atsiprašant, kažkokią tai įmonę Vašingtone. Kas mes tokie esam? Tai vadinasi, mes priklausom kažkokiai tai kompanijai ir netgi mūsų tie dokumentai, pasai yra kažkokie tai feikiniai vadinasi, gaunasi, kad mes esam kaip daiktas. Čia aš nesuprantu, kaip išpainioti, išnarplioti visą šitą situaciją.
Paskui antras dalykas eina, kad Seimas vadinas irgi yra nelegalus, jeigu viskas čia taip nelegalu, jeigu net neegzistuoja respublika, o yra kompanija. Kompanijoje jokio Seimo nėra. Kompanijoje gali tik tai būti aparatas, border, vadinas board. Tai, kaip pasakyti, aš nežinau net lietuviškai, kaip, vat kai yra kompanija, ar ne, ir jeigu kompanija dalyvauja daugiau nei vienas asmuo, tai jie vadinas yra arba tiegi shareholderiai, vadinasi tų, kam kiek dalių priklauso, ne, kaip ir didelės kompanijos, korporacijos, ir yra tie shareholderiai. Aš dabar netrandu, mėlėjai, lietuviškų žodžių. Nepykit, kai Inga kalba, kartais, nu, ne lietuviškai žodžiais negaliu. Aš jau Lietuvoje negyvenu 27 metus, stengiuosi tikrai atrasti tos žodžius visus, bet aš kalbu 7 kalbom. Ir kuri kalba man greičiau išlenda, vadinas, aš taip ir pasakau. Čia viskas normalu. Tai gaunasi taip, kad yra tas board kompanijos, tai vadinas mūsų Seimas atseit, ar ne? Kurie priminėja ir daro, ką nori su tą kompanija. Tai mes esam daiktai. Tai vadinasi, ir mūsų turtas yra jų nuosavybė. Suprantat, mėlėjai, reikia čia kažkaip tai aiškintis. Aš nežinau, kur kreiptis, į ką kreiptis ir su kuo aiškintis šitos visas detalės. Ir kur tada mūsų konstitucija. Nes jeigu yra kompanija, tai konstitucija neegzistuoja. Tai turbūt dėl to prezidentas, kad ir neturi daug ko pasakyti. Suprantat, kur yra problema? Tai va, tai vadinas, nu, tai sakau, va, grįžtam, kad mes vergai prie šito dalyko. Daiktai esame. Ir mokesčius mokam, o dėl ko mokesčius mokam? Mes net nelegaliai čia mokam tos mokesčius. Suprantat? Tai va, kaip dabar išieškoti visą šitą teisybę, reikia burtis. Reikia neneigti informaciją, o reikia pradėti ieškoti ir knysti. Bet knysti kartu. Tai reiškia, reikia knysti kartu ir žiūrėti, kaip reikia iškelti viską į paviršių, kad kuo daugiau žmonių sužinotų. Tai vadinasi, reikia šitą informaciją paduoti. Paskui, kas eina kalba dabar dėl marmaliavimuose, ar ne? Dėl marmaliavimuose yra, aš jau minėjau anam video, Council, Europa Council, Strasburgė, kuriam priklauso 47 šalis. Išskyrus Vatikanas nepriklauso, Kosovas, man atrodo, Bosnija ir Baltarusija. Daugiau beveik visos Europos šalis yra tenai. Ir ten gina mūsų žmonių teisės, human right. Ir yra rezoliucija 2021 metų, 27 sausio, 2361, man atrodo, yra nutarimas, rezoliucija, kad negali būti jokio priverstinio marmaliavimo. Nei politinių, nei tenai, pavyzdžiui, darbdavys tave priversti, ar dar kažkoks tai, kažkas tai tave turi tai priversti. Tai turi būti laisva valia pasirinktas dalykas, kai žmogus sutinka. Ir tenai paminėta, kad šitas marmalas yra eksperimentinis vaistas. Jis dar nėra tikra vakcina. Suprantat, aš vat įdėsiu po šituo video nuorodą. Nu tai jeigu Europos Council Strasburgė išleido šitą rezoliuciją, bet jeigu žmonės apie tai nežino, vadinasi, eina toliau ir klausosi, ką gėda ten koks Dulkys, Šimonytė ar dar kažkas, tai suprantat. Tai aš dabar nesuprantu vat šito dalyko, aš dabar vat čia šitam video kalbuosiu su jumis. Ar aš išprotėjus, ar kažkas kitas išprotėjus yra. Ar dėl to, kad mes esam dundukai ir mes nežinom, kas iš tikrųjų yra. Tai jeigu buvo išleista tokia rezoliucija ir ten dideli tie dokumentai, žmonės tingi skaityti, vartyti ir taip toliau, aš paimu atsiverčiau, praskaičiau. Ir 7.3.1 yra aiškiai parašyta, kad negali būti priverstinis mandatorius. Vat aš įdėsiu tą ištrauką. Nu tai, mylėjai, arba skaitom, žinom ir tada, jeigu darbdavys liepia marmaliuotis, pateikėm jam šitą rezoliuciją išsispausdintą iš Europos Council, tai čia yra aukščiausia instancija. O tai darbdavysgi neišleidinėja tų įstatymų. Ir mūsų tas parlamentas Seimas irgi yra feikas. Nėra jisai legalus visiškai. Nes
valstybė yra įregistruota kaip, vat, kaip kompanija, kaip UABas Vašingtone. Tai vadinasi, Seimas neegzistuoja. Tai mėlėjai, dabar ką dabar daryti ir kur galvą trenkti? Kaip iš šitos vergovės išlysti, užvašytą marazmą? Ir suprantat, kur viskas susieina? Susieina, kad mes neturim teisingos informacijos, nes šitą teisingą informaciją reikia išknysti, išieškoti. Jeigu jos neieškom, tai jos ir neturim. O išeitis yra visada. Vat teisybė yra visiškai kitokia. Tai arba vienijamės ir pradedam ieškoti ir žiūrim, kaip dabar susivienyti ir išeiti šitos situacijos, kaip reikia pradėti žmonėm vat šitą skleisti informaciją, kad kiekvienas suprastų, ką dabar reikia daryti. Suprantat? Ir kiekvienas galėtų apsiginti. Nes, vat sakau, rašo, pavyzdžiui, moteris ir iš Italijos, kurios gyveno Italijoje. Tenai Italijoje dabar iš viso bezabrazė dedasi. Austrai gazdino, kad nuo kovo mėnesio pradės visus marmaliuoti, bet negali marmaliuoti, atkėlė į balandį. Dėl ko negali, suprantat? Nes jie žino puikiausiai, kad tai yra nusikaltimas. Jie žino, kad paskui reikės kažkada už tai atsakyti. Bet dabar per tą gazdinimo visą baimės varimo žmonės bėga ir marmaliuojasi, ar ne? Nu tai... Jeigu pakips ant šito kabliuko, vat kiek kuo daugiau susmarmolės, to geriau. O jie baimė toliau tik varo. Bet paskui, ką jie pasakė, jie atkelinėja, atkeldinėja. Tai vat jau Austrijai nebe vasario mėnesį, o jau atkelė už dar 2 mėnesių. Nes jie bijo to padaryti, nes tai gali būti jiems tas didelis žlugimas paskui. Atsisuks jiem pyragas tas, atsisuks. Ir dar kaip atsisuks. Užtat reikia šiuo metu nesigazdinti, o ieškoti įrodymų, kaip atsislaikyti prieš šitą priverstinį. Sakau, jūsų darbdavi, kuris liepia ar nori, kad tu čia darytum tą, pateikit šitą rezoliuciją. Suprantat? Išsispausdinkit, nuneškit, jeigu jisai neapsišvietęs. O jeigu jisai yra korupcinis ir gavo iš Seimo kažkokių tai išmokų tam, kad kuo daugiau suvaryti, čia kažkas pagal programą veikia, taip kaip ir su daktarais buvo, bet dabar žiūriu, kad jau daktarai, kurie pradeda pasisakyti, pradeda teisybę pasakoti. Vat pradeda imunologai ateiti į televiziją ir sakyti, kad čia yra visiškas briedas. Ir kad kaukė tai tas pats kaip kad tvora nuo odų. Suprantat? Nu tai vat viskas jau pradeda, kažkas jau pradeda atsitraukinėti, kažkas jau pradeda ir išdrįsta pasakyti į viešumą, kas čia dedasi. Nu tai aš nežinau, man tai atrodo, kad čia reikia mums už save pastovėti. Suprantat? Čia yra grinai informacinis karas. Niekas nebebus ir nesugrįž taip, kaip buvo anksčiau. Čia jau faktas, viskas. Čia buvo sudaryta programa, kurią programą ruošė gal 20 ir daugiau metų. Šitie išprotėję sociopatai, kaip Švabelis. Ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu žmonės dar nesupranta ir nesugeba atskirti, kas yra gerai ir kas yra blogai, nu tai jau yra problema, mentalinė problema, arba yra visiškai jau surobotizuotas ir užmigdytas sistemas. Matricas, suprantat? Vadinasi, jeigu tu nesupranti, kad robotizacija tai nėra gerai, tai vadinasi, nu, tu jau viskas, tau jau šakės. Suprantat? Žiūrint iš kokios pusės, žiūrint, aišku, daryti kažkokias operacijas, gydytojai, kurie išranda naujus dalykus ir kaip padaryti geriau, tiksliau, tikslingiau, su kažkokiais robotais, kuri leidžia ten į vienas ir daro ten ar širdies ar kraujagyslių operacijos, viskas šitie atradimai, ola gerai. Bet jeigu nori iš mūsų padaryti robotus, tai čia jau nieko ola nebėra. Ola. Jau viskas nebegerai. Suprantat, tai ten yra jau tokia, kaip pasakyti, siena. Turim suprasti, kas yra gerai, kas yra negerai. Pradėti vesti ščipus kažkokius mumi kūną, tai tikrai yra nėra gerai. Arba kažkokius nano robotus ir taip toliau. Nu tai reikia truputį šiek tiek suprasti apie va šitą situaciją. Tai vat, mėlėjai, aš nežinau, skamba, nieko neskamba taip labai gražiai ir taip toliau, bet reikia knystis, reikia ieškoti vat teisybės, reikia ieškoti ir tą teisybę į viršų kelti, reikia dalintis šitą informaciją, bet negrūsti kažkam tik, kad tą informaciją suprastų, bet vat su faktais, suprantat, faktų yra užtektinai faktų, žmonės tingi ieškotis,
tingi gilintis ir taip toliau. Tai va, nėra to vieningumo. O kas čia dabar eis, kas į sausio 13, dėl ko ten eiti, iš viso su kuo ten eiti. Tai va, na, eis į sausio 13, reikia paklausti, o kur mūsų, kaip mūsų valstybė atrodo, nu? Tai pasižiūrėsim, kokie tada ateis atsakymai. Na, va, klausimus tokius reikia pradėti siuntinėti į Seimą. Ką reiškia šitie dokumentai, ką reiškia, va, kad mūsų kompanija yra, kas čia per dalykai, tegu atsakinėja visus klausimus, reikia juos pušinti, spausti. Suprantat, reikia spausti šituos, nes galvoja, kad mes nieko nežinom, tai jie ir toliau važiuoja, ir toliau elgiasi nelegaliai. Suprantat, vienu žodžiu, labai daug yra neteisybės, labai daug yra melo, ir kad iki tokio lygio nusikapsysim, kad iki tokio lygio marazmo ateisim, nu čia žinot. Čia jau visiškai sistemos tas lūžimas ir visiškai turės viskas keistis, turės keistis visos šitos didelės organizacijos, nes čia jau nebeatlaiko jau normalaus sveiko proto. Sveikam protui tai yra čia jau nebe normalu. Jeigu dar šiek tiek jūs turit vat, sveiko proto, tai jūs suprantat, kad čia yra visiška apgaulė. Tai va, visiška vergovė ir mes esam niekas. Mes žodžio neturim. Jie sugalvoja, jie paleido. Čia yra farmacijos biznis ir viskas. Pažiūrėkit, čia tik tai eina apie farmaciją. Nekalbant apie visokių dalykų, ten konspiracijų ir taip toliau ir taip toliau. Visur yra tiesiog sufeikinta viskas. Ir apgauta. Ir kadangi žmonės nesugeba už save pastovėti, ir kadangi žmonės nesugeba į vieną vietą susirinkti ir kažkaip kitaip teisiškai pradėti kratyti juos, nu va taip, o išėjus į mitingą tenai per gatvės pavaikščiais, matot, kad jie net nereaguoja. Jie nereaguoja. Čia nėra, vat, ne šitas yra prieimas iškelti visą šitą teisybę, suprantat? Reikia visiškai kitai, bet aišku, kai sistema visa beveik supūvusi ir teismų sistema supūvusi, tai vat sunku šitos dalykus ir išjudinti. Tai vat, mėlėjai, mąstykit, galvokit, idėjas kelkit, darykit, žiūrėkit, kaip čia viską išaukštinti, kaip viską parodyti. Parodyti iš tikrųjų teisybę, kuo daugiau žmonių ir kad jie vat suprastų iš tikrųjų, kas čia dedasi ir kas mes tokie esam ir kam mes priklausom ir iš viso ir iš viso kur link važiuojam. Tai vat. Na ką, aišku, nepasiduodam, negalim pasiduoti, aišku, išlikti ir atstovėti prieš sistemą reikia žinių ir informacijos. Jeigu neturit informacijos, negalėsit sistemos, pagal sistemą, vat, prieš sistemą važiuoti. Bet išeitis yra visada. Išeitis yra visada. Taip kad dalinkitės tarpusavį, klausinėkitės, žiūrėkit, kaip, vat, kaip dokumentus savo atgauti. Kaip šit, ką daryti su tais pasais, vat kodėl mūsų pasai parašyti didžiosiomis raidėmis, suprantat, ir kodėl pasų yra skirtingų, kodėl mes esam kažkur priregistruoti ir visokios ten įstatymai ir taip toliau, kas mes tokie esam, daiktai, taip. Reikia šiek tiek pradėti domėtis ir pradėti rinkti informaciją ir į vieną vietą dėti tą informaciją. Tai vat, ačiū, kad nepasiduodat, nes pasiduoti labai yra lengva, suprantat, reikia čia kovoti vis tiek. Svarbiausia, neprarasti šaknų mūsų, neprarasti, kas mes tokie esam. Nes vat, ta visa robotizacija, jūs suprantat, kad visa kultūra mūsų paima. Kas dabar nukentėjo daugiausiai? Ta kultūra. Ta mūsų esybė, kas mes tokie esam. Viską jie nori ištrinti, panaikinti, kažkokius paminklus greuna, verčia, daro, stato nesąmonės kažkokius. Suprantat? Iškrypėliškų kažkokių mąstymų. Tai vat. Daug neteisybės, daug nesąmonių. O mes į tai žiūrim ir nieko negalim padaryti. Kažkas vat, vadovauja pagal planą, nes yra planas ir jie pagal tą planą vykdo. Tai vat. Bet vieną dieną jie, nu kaip, atsiruks. Jie turės už tai atsakyti. Tik aišku, ne faina, kad mums reikia vat, laukti tos dienos ir per vat, šitą laukimą įvyksta vat, daug neteisybės. Todėl, kad mes nežinom dar, kaip pasipriešinti teisingai. Kaip prieš visą šitą sistemą atstovėti ir pasipriešinti. Nes jeigu mes susijungsim ir visi pasakysim vienu metu ne, nu šitiem
žulikėliam, tai bus tada ir galas, pabaiga. Stiprybės visiems linkiu. Geros sveikatos. Rūpinkitės patys už save. Už savo sveikatą. Savo imuninę sistemą. Keiskit. Keiskit mitybą. Keiskit mintis. Keiskit emocijas. Skleiskit nuo savęs, suprantat, visą šitą gerą energiją. Ir jūsų tikrai niekas nepaims. Neprieis prie jūsų, kai jūs turėsit aukštą energiją. Tik baimė galima sužlugdyti. Tik baimė. Aš jau sakiau, baimė yra monstras ir jinai greitai suvalgo. Netgi kai žmonės bijo, tada ir virusas prilimpa. Taip kad kelkit savo vibracijas, o jeigu virusiukas yra atėjo, gydykitės kaip senais laikais gydėmės. Kaip senais laikais gydė mūsų protėviai. Su vaistažolėm, su citrina, su aukštom energijom.